Labas vakaras, čia stilius, gyvenimo būdas, bandymai ir situacijos, į kurias patenkame arba kartais pasirenkame patys. Apie tai šį kartą ir kalbėsime. Likite su mumis, laukia valanda gerų ir įdomių istorijų. Žmonės daug mėgsta kalbėti apie tai, ko nežino, neišmano ir nežiūri. Ir ypač žmonės tiesiog, aš manau, kad žmonės Facebooką naudoja kaip psichologinės išsiliejimo kažkokį nemokamą psichologo paramą, kur gali išlieti, kas jiems širdies guli. Aš neskaitau komentarų, sąžiningai pasakysiu. Man nenoriu krautis į dušę. Tų visų nesąmonių, o ligoninėse yra lygos. Ligoninėse yra sunku, blogai, jeigu tu pakliūni į ligoninę, vadinasi tavo lygos eiga yra sudėtingesnė, negu kad tu galėtum lengvai išgyti namuose. Na, man padeda galvoti sunkiais momentais, kad šis sunkus momentas yra kažkokio kito momento atspindys. Kad tai yra kažkokios kitos patirties dalis. Jeigu aš galvoju apie sunkų momentą kaip apie atskirą, man tada sunku jį priimti, man sunku jį suprasti, kodėl man. Bet primindamas sau, kad lapkritis yra toks, nes yra kovas, birželis yra toks, nes yra gruodis, ir diena yra tokia, nes yra naktis. Kai supranti, kad viskas eina kartu, kad visos patirtys jos eina ratu, kad jos visos yra sudėtinės kelių patirčių, dalis man tuomet yra lengviau, nes aš suprantu, kad tai yra prasmė, kad tas sunkumas man neša kažkokią žinią. Jeigu visiems atrodo, kad čia labai linksma ir čia atėjau, pasifilmavau ir kaip faina, visa graži, su makijažu ir su šukuosena, tai toli gražu ne. Vis tiek tom laidom reikia pasiruošti, reikia apgalvoti, reikia galų gale, mes irgi ne viską žinom, nes tarkim, aš kalbu ne vien tik apie kardiologiją laidose. Tai man irgi reikia ir pasiskaityti, ir pasiruošti, ir ne vieną mokslinį straipsnį perskaityti tam, kad aš galėčiau užtikrintai eiti ir kalbėti visuomeniai. Tai nėra labai lengva. Ir tas filmavimas visą dieną, jisai absoliučiai išsekina labiau negu mano tiesioginis darbas. Praėjusių metų gruodžio viduryje per patį karantino piką grupės GNG sindikatas lyderis Gabrielius Liaudanskas Varas pradėjo savanoriauti Santaros ligoninėje. Daug metų žinomas atlikėjas priklauso Šaulių sąjungai, dalyvauja pilietiškumo akcijose, tad ar tapti savanoriu ir žengti į raudonąją zoną, dėl to net nesudvejojo. Beveik kasdien Svaras iš arti mato įvykius už ligoninės sienų ir drąsiai niekina internautų neigiančių COVID virusą skepsį. Kai tie žmonės, kurie nežino realios situacijos, kas vyksta, tai jie gali kurti kokias nori teorijas, o iš tikrųjų tai reikia tiesiog pabūti, pamatyti. Ligoninėse yra sunku, blogai, jeigu jau tu pakliūni į ligoninę, vadinasi tavo lygos eiga yra sudėtingesnė, negu kad tu galėtum lengvai išgyti namuose. Ligoninės yra mirtis, kurių, kaip pastebėt, nuo kokios lygos tiek mirčių. Į parą dešimtimis mes išvežam, reiškia, žmonės per visą Lietuvą. Netenkame tiek žmonių. Tai tik kvaili ir neatsakingi žmonės gali sakyti, kad čia nieko tokio. O jeigu ten apie tos, kur kalba, kad viruso nėra, tai apskritai net nenoriu kalbėti, nematau prasmės. Nelabai suprantu, kaip 21 amžiui galima tikėti plokščia žemė, nežinau, dirėžia žmogiais ir kad viruso nėra. Tai okay, čia aš nes ligoniniai mes matom žmonės, kurie yra sudėtingoje situacijoje, ten yra visaip. Yra žmonės, kurie atrodo visiškai normaliai, ta prasme, tokie ganėtinai lengvai, bet per jau praktiškai pilną mėnesį kasdienio darbo ligoninėje esu matęs, kaip greitai kartais žmogus iš visiškai normalaus staiga blogėja ir poros dienų užtenka, kad žmogus gali mirti arba žmogus gali atsidurti reanimacijoje ir jo tas gydymas sudėtingėja ir prasidėsia neribotam laikotarpiui. Aš visokiausių dalykų prisižiūrėjau, sakau, tiek mirties aš niekada gyvenime nebuvau matęs šalia ir tiek šalia savęs, reiškia, man matant ten. Deja, sudėtingiausiuose skyriuose būdantis medikai ir savanoriai mirtį mato kasdien.
Svaras pasakoja, vos ketvirtą budėjimo dieną jam teko dalyvauti gaivinant pacientą. Atlikėjui tenka padėti tiek reanimacijoje, tiek kitose COVID skyriuose. O prieš pat interviu dainininkas įspėjo, negalys visko pasakoti, ką pamato ir patiria per budėjimus. Svaras prisipažįsta, tikrai neturėjo suvokimo apie viruso pavojingumą, tiesiog ėjo vedamas šaulio priesaikos padėti tėviniai jai sunkiausiu metu. Aš niekada tiek žmonių numirusių nepadėjau dėti į maišus, tiek mirčių nemačiau, tiek sunkių ligonių nemačiau, tiek situacijų, kurios nutinka su žmonėm, nemačiau iki tol. Taip, aš susidūriau su tuo pasauliu pirmą kartą, bet tai irgi yra labai gera pamoka ir labai gerai sudeda matymus, susivokimus. Galbūt daraisi viduje toksai, nu vat, visi sako, papasakok, o tu, kai tiek daug matai, tu ne, kažkaip galvoji, o ką čia pasakos? Ta prasme, negerai yra. Jeigu jau yra ligonė, jeigu yra reanimacija, tai aišku, kad yra negerai. Nes jeigu viskas gerai, tu esi namuose ir esi sveikas. Tai va, bet man pačiam, tai aš manau, kad labai svarbu, kad ir labai džiaugiuosi tai žmonėm, kurie irgi pasijungia ir eina kartu ir dirba šitas darbas. Na, COVID-as kaip virusas, jis negaili, jis nesirenka žmonių. Reiškia, lygiai taip pat medicinos personalas. Dabar mes turim šią savaitę tokią biškį šviesesnę. Mažiau atvejų, kiekvieną dieną skaitom, kad yra mažiau atvejų, bet mirčių nemažiau. O darbus dirbam mes kaip visus, kuriuos dirba slaugos personalas, kuris yra turbūt, nu, lygiai taip pat svarbus kaip gydytojas. Gydytojas, jisai paskiria gydymą, jis prižiūri gydymą, jisai stebi ligonį, jis koreguoja gydymą. Tačiau pats gydymas yra vykdomos slaugos elemento. Jeigu slauga kažkur kažką pražiopsos, nedažiūrės, nepadarys, nepavers, nepamatys, kad nukrito kažkokie rodikliai, nesims veiksmų, žmogus mirs. Svaras tikina, jo šeima nė nesiginčia dėl sprendimo savanoriauti ligoninėje. Sako, ir visuomenės kontekste turime suprasti, kad kiekvienas privalome įnešti savo indėlį. Pirmiausia, saugoti save, aplinkinius ir griežtai priimti karantino taisyklės. Pasak Svaro, dėja dažniausiai viruso padovanoja artimieji parnešę jį į namus. Mes turim tvarką, mes rengiamės į specialius skafandrus, ta prasme tuos, visą kitą. O gyvenime tai aš plaunu rankas, dažnai dezinfekuojos, vaikštau su kaukė, nevaikštau kur nereikia. Ta prasme, jeigu yra karantinas, jis yra karantinas. Aš einu į parduotuvę, kai reikia apsipirkti, bet nepasižioplinėti niekur. Man vat reikia tam tikrų būties dalykų dabar. Nu, tiesiog reikia. Tai aš laukiu, kol pasibaigs karantinas, tada aš ir nueisiu. Taip, pasaulis nenustos suktis, jeigu aš ten vinių nenusipirksiu. Arba ten kažkokių tai. Nes dažnai žmonės dabar tai daro tiesiog, nu, kaip pramoga, kad. Nu, nežinau, tai pavedžiok ir šunys, ten dar kažką tai. Bet vieni ramiai, nu, pabūkim, ta prasme, pabūkim ramiai. Nes didžioji dalis tų istorijų, kurias mums papasakoja ligoninėse, mes nedaug šnekame apie jų, ypač su sunkiais apskritai jau nebesikalbi, dažniausiai jie būna be sąmonės prijungti prie aparatų, jeigu tai yra reanimacija. Tai didžioji dalis tų istorijų yra, kad, nu va, sūnus, dukra, gimtadienį šventės padovanojo. Ačiū, vos išsikapščiau. Kai kurie jau žmonės, skaitom statistiką, tų istorijų papasakoti nebegali kasdieną. Prieš kelias savaitės Gabrielius Liaudanskas Svaras buvo paskiepytas nuo koronaviruso. Tuomet savo socialiniame tinkle dainininkas rašė, jei galėčiau šį skiepą padovanočiau savo mamai ar kitam artimam vyresniam žmogui, tačiau to daryti negalima. Įtakingas atlikėjas pabrėžia, antivakseriai skleidžia žinę, neva savanoriai, ypač žinomi, gauna pinigus už viešas kalbas apie virusą ir skiepus. Tačiau tai visiškai netiesa. Svaras sako, taip išreiškia pilietinę poziciją, skatindamas skiepytis, nes tai yra vienintelis ginklas šiame nematomame kare. Nu, aš juokiuosi, kai man savo kad už tai sumokėta. Ne. Vienintelis užmokestis, kurį aš ir vienintelis medalis, kurį aš galiu gauti už visą šitą savo veiklą, tai yra COVID-as. Reiškia, budėjimo metu. Bet šitą medalį ir užmokesčio aš nenoriu. Yra jėgos, kurios yra suinteresuotos, mes žinom, ardyti bendrąją tvarką, iš esmės kelti chaosą valstybėse visose,
ne, Europos Sąjungos. Mes matom, kai ant kiek, reiškia, mūsų rytiniai kaimynai net oficialiuose savo informacijos šaltiniuose virusą ten ir įsileidžia visus tuos nesąmonės kalbančių žmonės ir sėja tuos visus dalykus. Manau, kad tai yra tikslinga politika, kažkieno galbūt kažkam už tai mokama, kažkam naudojamasi tiesiog kvailai žmonėmis. Reiškia, ir vykdoma, kad reiškia, nu, žiūrėkit, lengva labai sakyti, čia naujas dalykas, nepasitikėkite, ne, viskas, nu, viskas yra taip, bet hebra, tai yra mūsų paskutinė, nu, tai yra viltis, vienintelė viltis. Gerai, atsargesni galbūt susiskėpis paskutiniai, okei, visa kita, aš neprieštarauju būti, kaip kartais mūsų vadina bandymų žiūrkiam, aš neprieštarauju būti tuo pavyzdžiu, kuris, reiškia, savo rizikos kainą jum bandys įrodyti, kad viskas su to skiepu yra gerai, nes tai yra vienintelė mūsų viltis. Dabar šiuo metu, jeigu mes norim atgauti tą normalų gyvenimą, nes tie, kas kalba, kad, o Jėzau, čia to, tai gerai, tai ką jūs, apie ką jūs šnekat? Realiai jūs šnekat, kad visą likusį savo gyvenimą jūs praleist karantinę. Jum tai patinka, nepatinka. Tai jeigu nepatinka, tai įsijunkit smegenis ir darykit kažką, tai viskas, ką galim daryti, tai yra pasiskiepit. Nes reikia vaisto, tiesa, vaisto, elementarų, visi virusai, visos epidemijos yra stabdomos skiep. Ta prasme. Ever. Uždegam signalį, nes ugnis garso švyturius. Tai karaliaujantis prie garso bytą. Monitorius, kas smegenys iššoktų, kad iš kojų verstų. Kai žmonės mus girdėtų, iš jų pavarstų. Pasak dainininko Nesasis orakulas, tad net neįsivaizduoja, kiek dar truks karantinas Lietuvoje. Galvoja, kitaip nebus, kol nebus suskiepita didžioji žmonių dalis. Tuo tarpu šiandien paties varo gyvenimo būdas labai susiaurėjęs, apsiriboja namais, budėjimu ligoninėje, darbu ir miegu. Kita vertus, savanoriaudamas reanimacijoje, dainininkas kitaip pažvelgia net į savo įpročius. Ten pastebėjo, kad žmonėms turintiems antsvorio, šalutinių ligų kovojant su pavojingu virusu prireikia gerokai daugiau pastangų. Tai yra vienas iš tų neigiamų savybių, kurios kartais pakiša lemiamą koją dėl to, kad esant sunkiai ligos formai, organizmas ir taip naudoja visus savo įmanomus resursus, o jam dar reikia kovoti prieš savo pačio, reiškia, atsineštą masė didelė, nepaslaptis, dažnai diabetas atsiranda šitoje situacijoje, ne? Atsiranda daug pašalinių veiksnių, kurių mes patys galėtume išvengti savo tam tikrų gyvenimo būdų ir kuris leistų lygai nepasimti mūsų gyvybės vien todėl, kad organizmas galėtų sveikimu užsimti, o ne dar su papildoma nereikalinga kova. Tiesiog čia mano matymas, aš ne specialistas, niekas, bet tiesiog žinau, jo, tai yra toks paprastas praktinis pastebėjimas. Tai rūpintis savimi mes tikrai galime, tiek mytybą, tiek sportu, tiek dar kitais dalykais. Mes, jeigu tapsim iš esmės stipresni, fiziškai, automatiškai, gal ir morališkai, nors vėlgi tai yra du kaip ir skirtingi dalykai, tai ligos atveju mūsų kūnui yra lengviau. Stipriam kūnui tvarkytis yra lengviau. Tai ne garantija jokiais būdais, nėra, kad va, jeigu čia buvo, kad atletas negali mirti nuo COVID-o. Tai ne garantija. Bet tikrai didesnė tikimybė, kad organizmui bus lengviau tvarkytis. Netrukus laidoje dar kelios asmenybės ir įdomus teminiai posūkiai. Likite su mumis. Mūsų gyvenimo tempas jisai iškreipia savęs pajautimą. Mes tampam labai, labai, labai tokia, na, bėgime, lėkime, skubėjime. Ir, na, gyvenimo tempas, technologijos, nuotolis ir taip toliau, sukuria tokį jausmą, kad, na, aš nejaučiu savęs, aš nejaučiu, kas vyksta, aš nespėju pagaliau, ne? Ir tada, ką man daryti? Aišku, norėtųsi turėti daugiau laiko. Tai, mat, ko labiausiai norėtųsi, tai turėti daugiau laiko sau, daugiau laiko šeimai, daugiau laiko bendravimui su draugais. Deja, to dar kol kas negaliu pasigirti, kad išmokau labai valdyti savo laiką. Tai ko norėčiau, tai išmokti labiau valdyti savo laiką ir daugiau dėmesio skirti šeimai ir sau. Ir mažiau laiko darbui, bet deja taip neišeina.
psichologas, dėmesingo įsisąmoninimo mokytojas Paulius Rakštikas sako, žmonės sugeba susitvarkyti namus, o savo minčių – ne. Joms rūšiuoti ir valdyti laiko suteikia pandemija, atitraukė į nuo bėgimo ir pasakė, prašom, pasimėgaukite tyla. Tačiau kiek žmonių tuo pasinaudojo savo labui? Kas barėsi, kas skyrėsi, kas plaukus rovėsi be veiklos ar ieškojo sąmokslo kaltininkų. Rasti balansą tarp realių rūpesčių ir laimės pojūčio yra didelis menas. Apie tai Paulius ir kalba. Lėtumas, prabanga. Sustojimas, baimė. Tyla, retenybė. Ir mes vis tiek esame čia, mes vis tiek sprendžiame tuos pačius klausimus, kurie užrašyti prieš kelis tūkstančius metų. Kaip nurimti, kaip sustabdyti savo minčių srautą, to žmonės klausė prieš kelis tūkstančius metų vieni kitų. Ir šiandien žmonės klausė to paties. Nenuostabu, kad nūdienos karantino kasdienybė, pasak psichologo Pauliaus Rakštiko, žmogus ieško sakymų, kaip rasti ramybę, dialogą su savimi, mėgautis buvimu čia ir dabar, pagaliau suprasti ir pajausti pauzę. Psichologas tikina, nuolat stebi ne tik kitus, bet ir save, kokie jame vyksta pokyčiai. O kada esi ieškodamas atsakymų į esminius žmonijos klausimus, atsitiktinai pasuko psichologijos link, nors niekada neketino psichologu būti. Nuo kulinaro, prie kariškio, prie aktoriaus ir tie apsisprendimai jie buvo tokie nuolat plaukiojantis. Ir galima sakyti, kad į psichologo profesiją papuoliau, na negaliu sakyti, kad netyčia, bet tam tikrom aplinkybėm susiklošius. Tai buvo vienas iš, tuomet dar buvo galima pildyti 20 profesijų, kur stoja ir aš užpildžiu jas visas. Ir taip nutiko, kad iš to sąrašo patekau ten. Tai šiuo atveju ir šiandien aš džiaugiuosi, kad papuoliau ten ir kad na, nepraradau ko gero laiko kažkur klaidžiodamas. Nes na, panašu, kad man visai tinka. Jeigu man kas nors būtų pasakęs, kuo aš užsiimsiu prieš 20 metų tai, ką aš darau dabar, aš būčiau gerai pasijuokęs. Aš taip nujaučiu, na, pagal tai, kaip aš gyvenau, kuo aš gyvenau, kas man rūpėjo. Tačiau ir psichologijoje Pauliui teko rasti savo vietą pasaulyje. Baigęs bakalauro studijas įsidarbino dėstytojo universitete. Magistrantūros studijų metais nusprendė pasukti į organizacinę psichologiją. Šiandien jis veda mokymus, seminarus, rengia dėmesingumo įsisąmoninimo užsiėmimus. Dėsninga, jog sistemina patirtis ir prieš pusantrų metų išleido knygą apie sąmoningumą. Anot psichologo dėmesingumo praktikos pirmiausia moko supratimo apie save. Tačiau kaip gyvenime, taip ir per dėmesingumo praktiką teigiamus pokyčius žmonės nori išvysti labai jau greitai. Šiuo metu per savaitę šimtai, galima sakyti, prasisuka vedant įvairius užsiėmimus. Ir jie atsirakina, jeigu taip galima sakyti, labai skirtingai. Kažkam, žinot, kartais grįžta žmogus po kokių 7 metų ir sako, aš visą tą laiką nešiojaus kažkokį vieną sakinį išgirstą. Ir jis mane pakreipė vieną ar kitą kryptimą, arba jis man leisdavo, nežinau, atsitiesti po kažkokio įvykio. Tai štai kartais vienas sakinys netgi jisai gali daryti įtaką. O kartais atrodo, kad įdedi tiek daug pastangų, tiek stengias, tiek įduodi į rankas tam žmogui kažkokių įrankių, jis sako, na, vis tiek nieks neveikia man, arba nieks nesikeičia, aš vis tiek prastai jaučiuosi, ar panašiai. Tai man smalsu kaip žmogui, kaip čia taip nutinka. Sąmoningumo tema svarbi kiekvienam norinčiam gyventi tikrą gyvenimą. Psichologas pastebi, mūsų kasdienybėje yra pernelyg daug imitacijos, tad atsiriboti nuo brukamų stereotipų ir nusistovėjusių taisyklių nepaprasta. Pats Paulius prieš 5 metus atrado meditaciją. Tiek dėmesio sutelkimo pratybos, tiek meditacija ir vienatvė gamtoje metodai gerinantis jo paties gyvenimo kokybę. Šiuo atveju meditacija, miškas, gamta yra tie būdai, kai tu žmogų, tu su juo nekalbi, tu su juo iškart eini į patirtį.
ir klausiu jo, o ką tu čia patiri? O ką tu patyrei stebėdamas savo kvepavimą šią akimirką? O ką tu patyrei pastebėdamas savo kūno pojūčius, kai tu darai vieną ar kitą? Ir tuomet pokalbis yra visai kitas. Ne tai, kad ką tu manai, ką tu prisimeni, ką tu sapnavai, ne apie tai. O apie tai, ką tu patyrei, ką tik, ką tau tai reiškia. Ir man asmeniškai toks būdas prieiti prie žmogaus, jis yra žymiai natūralesnis ir gyvesnis. Staptelti miške. Prieš kūrinį. Staptelti viduje. Mintyje. Įkvėpime. Iškvėpime. Paulius patirtis rodo, dauguma žmonių nejaukiai jaučiasi tyloje, jos netgi bijo. Tačiau triukšmingame pasaulyje tyla tampa brangiu ir svarbiu dalyku, todėl daugybės profesijų atstovai vis dažniau grimsta į jos gelmes. Psichologas tikina, privatus kiekvieno žmogaus laikas turi būti nepertraukiamas, tačiau iš pradžių žmogus jam turi susikaupti, tarkime atsidėti pomėgiams ar gamtai ir stebėti, ir tam skirti nuo pusvalandžio iki valandos. Šiaip žmonės šią sritį atranda labiau kaip tokio santykio su savimo atnaujinimo vietą. Ne? Tai yra mūsų gyvenimo tempas, jisai iškreipia savęs pajautimą. Mes tampam labai, labai, labai tokie bėgime, lėkime, skubėjime. Ir gyvenimo tempas, technologijos, nuotolis ir taip toliau. Sukuria tokį jausmą, kad aš nejaučiu savęs, aš nejaučiu, kas vyksta, aš nespėju pagaliau, ne? Ir tada ką man daryti. Tai žinot, meditacijos, dar mes galime apie tai net nekalbėti, nes meditacija vėlgi čia yra kaip forma, kaip būdas. Mes pirmiausiai galim pakalbėti apie lėtinimą, apie sustojimus, kurių jau nelikia, apie laiką sau, laiką niekam, ne? Toks skamba šiuolaikiniam, kaip tai laiką niekam, ne? Kaip aš dabar atsisėsiu ir štai žiūrėsiu į pušį pusvalandį, ne? Kaip tai, nes reikia tą laiką kažkaip efektyviai panaudot. Tuomet, ko gero, atsiranda tokie žmonės kaip aš, kurie yra kaip savotiški gidai. Aš galiu net nevadinti to psichologu. Bet tiesiog yra gidas, kuris tau padeda išbūti tą pusvalandį, nes dėl to dažniausiai žmonės ir jungiasi ir dėl to aš turiu tas reguliarias sesijas. Paulius pabrėžė, dėmesingumo praktikos nelėtina gyvenimo. Gyvenimas savaime nelekia greitai, tiesiog mes jį taip gyvename, o tempas yra tik mūsų pasirinkimų pasiekmė. Jei mintis neaiški, dėmesingumo mokytojas patarė, šią akimirką be pašalinių trikdžių ramiai žiūrėkite televizorių. Net jau ir televizijos, kiek pastebim, žmonės retai žiūri tik televiziją. Šalia yra telefonas, šalia gal net knyga. Ir net mums neužtenka vieno stimulo, bet dėja mūsų smegenys negali aprėpti kelių stimulų vienu metu. Kas tuomet vyksta, kad mūsų dėmesys, jis nuolat lėkioja tarp tų stimulų. Sekundę pažiūrėjau, sekundę paskaičiau, sekundę paklausiau, sekundę man pasakė kažką artimas žmogus. Ir mano dėmesys įgauna yra toks terminas nuolatinio dalinio dėmesio tokį efektą. Tai yra paprasti dalykai, aš sakyčiau, pagalvoti, ką aš per savo dieną galiu padaryti lėčiau negu įprasta. Ką aš galiu sulėtinti, ką aš galiu labai grubiai paimti ir išmesti, ko aš galiu atsisakyti. Ir pradžioje nebus lengva, ką tikrai galim visi tuoj pat, jeigu klausytojai klauso. Galim išsijungti visus priminimus, žinutes, kurios įkrenta mums į išmaniuosius telefonus. Nes dažniausiai visi mes turime nuolatinį srautą žinučių, laiškų ir taip toliau. Tai tas jau patikrinta. Žmonės išsijungia, jau po 2 savaičių man sako, jau kažkas keičiasi. Aš pastebiu, kad mano mintis nuolat klysdavo į tą telefoną, o dabar jos kartais tokiam vakume, žinot, op, nieko nevyksta ir nieko nereikia kad vyktų.
Tada aš pastebiu, kad kvepuoju. Ir tai kažkokia wow akimirka. Tai yra na, toks prisilietimas prie kas vyksta čia ir dabar. Beje, lėtas gyvenimas atitinka asmeninę psichologo pasaulėžiūrą. Priešingai nei daugumai, karantinais pažvelgia pozityviai ir tik, jog per pasaulinę pandemiją nemažai žmonių atsigręžia į kertinius dalykus – savo namus, artimuosius, tradicijas. Paulius svarsto optimistiškai – žmonės tobulės ir išmoks vertingų pamokų iš sustojusio pasaulio. Anot jo, dabar tinkamas metas išsivalyti mintis ir įvertinti emocijas. Kita dalis žmonių kaip tik išgyvena na, didelį nusivylimą, nes jie atsigręžia į vidų ar į save šeimoje, į kitus šeimoje, jie ten na, neatranda tai, ko norėtųsi, arba ten jie nieko neatranda, jie atranda sukirmėjusius santykius, kažkokias užgyventas problemas, kurios nebuvo spręstos ir tas bėgimas ir tempas kaip tik tarsi paslėpdavo visą tai. Kai to tempo nelieka ir tu grįžti, ir tu matai tą žmogų, matai situacijas ir tu galvoji, eina savo, aš noriu greičiau iš čia dingti. Tai, man atrodo, visiems skirtingai galim tik tais, na, savęs ir paklausti, ką man duoda tas sustojimas, ar man jisai yra komfortiškas. Ir, na, man atrodo, kad jeigu sustojimas yra nekomfortiškas, jau yra kažkas negerai. Paulius sako, gamta ir vienatvė kertiniai dalykai, kurie jį gelbsti. Nors su žmona augina 3 vaikus, psichologas atranda laiko atitrūkti nuo buities, šeimos ir darbų. Tuomet ramybės ir laimės randa netgi miške ir primena vieną paprastą auksinę taisyklę. Laimės nereikia ieškoti toli. Kadangi mano darbas yra tiesiogiai su žmonėmis, su daug žmonių, su daug bendravimo, tai ne tai, kad aš nuo to pavargstu, nes man iš esmės tai labai patinka, bet tarsi lygsvarą išlaikyti, aš mėgstu išvažiuoti vienai, dviem, kartais ir keliom dienom, jeigu tai pavyksta susiderinti su namiškiais ir pabūnu gamtoje vienas. Tai man asmeniškai tai yra tas sustojimas. Upė, miškas, pasivaikščiojimai, žuklė be tikslo pagauti žuvį ir panašiai. Malkų papjaustimas ir lapų ant medžių pastebėjimas, vėjo pajautimas ir taip toliau. Na, tokie paprasti dalykai, ką iš tikrųjų mes visi, vėlgi, visi, mums nereikia tam ypatingų sąlygų. Mes visi išeinam į lauką net ir mieste ir mes turim medį, turim vėją, turim dangų, turim pojūčius ir mes tuos elementus mes galime juos patirti visuomet. Tik tais, žinoma, mums reikia ir nepertraukiamo laiko. Tai tą irgi galima iškomunikuoti, kad trumpo prisilietimo prie to neužtenka. Kars nuo karto reikia gylio. Ir gylio reikia viskam. Santykiam, gamtai, darbui. Viskam reikia gylio. O gylio mes negauname per skubėjimą ir paviršutiniškumą. Beje, gylio reikia ne tik asmeniniam laikui ir gyvenimui. Tai būtina ir santykiams. Daugiau nei 20 metus kartu esantis Paulius su žmona šiltus santykius užmezgė dar mokyklos suole. Nors sutuoktinė neužsiima sąmoningumo metodais, tačiau būtent šie padėjo jųdviejų santykiams. Savo žmoną pažįstu nuo 1 klasės mokykloj. Tai nežinau, ar tai, kad mes dar vis kartu, ne, ar tai reiškia, kad aš mažai pasikeičiau, ar mes keičiamės kažkaip kartu. Niekaip nebandau įpiršti tų būdų, stengiuosi kiek išeina mažiau mokyti ir tą savo kabutėse mokytojo vaidmenį palikti už durų, bet kartais aišku ir sulaukiu replikų, kad nu, nustok mokyti arba nustok kažką reguliuoti, tai aš suprantu, kad kartais to barjero turbūt nepastebiu ir kartais ateinu su juo. Aš turbūt pirmoji vietoj įvardinčiau pasitikėjimą ir atvirumą. Tai šie du dalykai turbūt, kad yra pagrindas. O paskui jau galima vėlgi ten plėsti tą galvoti, kaip pradžiuginti kitą, kaip pagalvoti kartais apie kitą, kaip nustebinti, kaip suteikti įvairovės kasdienybė. Čia jau, man atrodo, visi tie tokie eina iš paskos, bet pagrindas yra pasitikėjimas ir atvirumas.
Šiame televizijos sezone kardiologė profesorė Jurgita Plisienė prisijungė prie LRT laidos Klauskite daktaro komandos. Mėgstantį iššūkius mokslų daktaro laipsnį apsigynė Vokietijoje ir neslėpė, tikrai svarstė pasilikti svetur. Bet šeima ją sugražino į gimtąjį Kauną, o paskui laukė ir dar kitas posūkis. Šiauliuose vadovaudama širdies ir kraujagyslių centrui tapo geriausia metų Lietuvos kardiologė. Tačiau ką daktarė sako apie titulus medicinoje? Ogi tai, kad yra ne vieno žmogaus nuopelnas. Beveik kaip ir televizijoje, kur vienas esi nulis. Labadiena. Labadiena, profesorė. O, kaip malonu, koks džentelmenas, ačiū. O kaip man malonu, aš niekada nepagalvojau, kad daktaras Unikauskas užleis vietą tokiai efektingai ir gražiai profesoriai. Ačiū labai. Čia jau žiūrovai turėtų sakyti, ar buvo tas pirmas blynas prisvilęs. Be abejo, kad televizija, aš turėčiau pasakyti, man yra turbūt dar didesnis iššūkis nei visi moksliniai darbai, nei disertacijos, nei sunkus pacientai, todėl kad visa tai man buvo labai įprasta. O televizija yra visiškai kas kita. Ir tai vėlgi mesgi negimstam mokėdami. Aišku, kad ir darom klaidas ir tai nėra labai lengva. Čia yra, įsivaizduokime, kad tai yra širdies kraujagyslė. O tai yra aterosklerotinė plokštelė kraujagyslės viduje. Vos pusmetį LRT laidoje Klauskite daktaro pasirodantį gydytoją kardiologiją Jurgitą Plisienę prisimena. Po pirmųjų filmavimų paprašė kolegų išsakyti kritiką dėl debiuto. Iššūkius mėgstanti profesorė niekada nesvajojo apie darbą televizijoje. Vis dėlto pripažįsta, linkusi veltis į profesines avantūras. Tad gavusi siūlymą tapti vieną iš laidos vedėjų, pasitarusi su šeima bei klinikos vadovais prisijungė prie žinomo kolegos profesoriaus Alvydo Unikausko. Mane daktaras Unikauskas vis kviesdavo kaip ekspertė tam tikrais klausimais. Ir kai aš gavau pasiūlymą jau po to, kad galbūt jūs galėtumėt būti ir laidos vedančiaja, be abejo, kad aš turėjau labai labai daug abejonių. Todėl kad akademiniam pasauliai tai nėra kažkoks labai jau sveikintinas dalykas. Todėl, kad daug kas sako, kad save gerbiantis profesoriai po televizijas nesišlaisto, net esu girdėjus tokį posakį. Tai vėlgi, bet aš manau, kad tame irgi yra didžiulė prasmė. Todėl, kad televizija turi nepaprastai didelę galią. Ir jeigu tu kalbi tai, kas yra svarbu visuomeniai, tu gali pasiekti žymiai daugiau žmonių, negu šiaip kaip gydytojas būdamas gali pasiekti. Tu gali kalbėti apie sveiką gyvenseną, apie mitybą, apie ligas, kaip jas atpažinti, ką daryti, tarkim, ištikus infarktui. Kaip jums atrodo, kas tada galėtų nutikti, jeigu čia kraujas užsistovi? Kryžius? Kas galėtų atsitikti? Profesorė tiki, laidų vedėjos darbu ir savo žiniomis prisideda prie sveikesnės visuomenės kūrimo. Deja, pirmieji mėnesiai televizijoje nebuvo lengvi. Teko derinti laidos vedėjos darbą su Kauno klinikų kardiologijos klinikų konsultacijos ir diagnostikos skyriaus vadovės pareigomis bei profesorės darbu Lietuvos sveikatos mokslų universitete. Sako, reikėjo pratintis ir prie netikėtai užklupusio viešumo. Studentai ir pacientai tai yra dvi grupės žmonių, kurie labai džiaugiasi. Tai iš studentų išgirstų komplimentų, iš pacientų dar labiau, nes aš prisimenu čia visai nesenai turėjau pacientę, kuriai reikėjo nuotolinės konsultacijos, jinai atliko tyrimus ir aš jai tiesiog paskambinau informuoti apie tyrimų rezultatus, papasakot, pasakyt, kad receptai yra išrašyti, tiesiog informuoti apie mūsų tyrimų baigti. Jinai tiek džiaugiasi, man profesorė Plisienė paskambino, tai jūs čia ta iš televizijos. tai aišku, pacientai irgi džiaugiasi, labai dažnai dabar girdžiu, kad aš mačiau jūs per televiziją, aš girdėjau jūs, arba ten mes žiūrim jūs. Tai tas yra labai smagu. Nuo mažens Jurgita žinojo, jog savo profesinį kelią sies su medicina. Mokykla baigė aukso medaliu, sėkmingai įstojo universitetą. Ir pasirinko vieną sudėtingiausių specialybių.
Net mama mano pasakojo, kad mašinoje važiuodama visada turėdavau kažkokį baltą popieriaus lapą, tušinuką ir laikydavau tušinuką tol, kol važiuoja mašina. Ir kai mama klausdavo, ką tu čia darai, aš sakydavau, rašau kardiogramą. Tai ta prasme, jau nuo tada aš žinojau, kad aš būsiu gydytoja, pradedant, aišku, žaidimai su lėlėm ir taip toliau. Mokykloje irgi niekada abejonių nekilo, kad kitą profesiją rinksiuosi. Nors, tarkim, mano tėvai abudu, nei vienas nėra gydytojas ir kad žinot, būna kartais vaikai užauga jau medikų šeimose ir automatiškai aišku, kad jie bus gydytojai. Mano atveju buvo ne taip, aš nežinau kodėl, bet net jeigu ir man laikas suktų atgal, aš vėl tą patį padaryčiau. Ta prasme, mano pasirinkimas niekada nekėlė bejonių ir turbūt labai tikslingai ėjau link to. Pasak gydytojos, empatijos jausmas įgimtas, tad jai visada norėjosi padėti kuo daugiau žmonių, juolab, kad tiek Europoje, tiek Lietuvoje daugiausia žmonių serga būtent širdies ligomis. Gydytojo darbas vėlgi tai nėra lengva specialybė. Tu turi būti tikrai stiprus visame kame ir psichologiškai ir emociškai vien tam, kad tai nėra visą laiką teigiamos emocijos, atvirkščiai. Kaip prasideda gydytojo darbo diena? Tu ateini pas pacientą ir sakai, kuo skundžiatės. Ir tu nuo pat darbo dienos pradžios gauni tokias neigiamus dalykus. Tu išklausai paciento skundus, tu bandai jam padėti. Tik tai tiek, kad po to, aišku, kai tu matai dėkingas akis, kai tu matai pasveikusio žmogaus akis, kai tu supranti, kad realiai tu jam padėjai, tai tas atperka viską. O kitas dalykas, kardiologija buvo ta specialybė, į kurią sunkiausiai įstoti. O mesgi lengvų kelių neieškom. Tai tas toks iššūkis, kad aš pabandysiu, kad aš galiu ir tas turbūt irgi dar kaip vienas iš motyvų buvo, kad tai buvo labiausiai populiari ir didžiausia konkursa turėjusi rezidentūros specialybė. Po rezidentūros studijų Jurgitos Plisienės laukė dar vienas iššūkis – doktorantūra ir darbas Acheno universiteto klinikoje Vokietijoje. Tuomet medikė buvo sukūrusi šeimą, augino darželinuką sūnų ir priimti pasiūlymą išvykti svetur buvo nepaprasta. Kita vertus laimėta stipendija, darbas stiprioje kardiologijos klinikoje skatino neatsisakyti tokios galimybės. Vėlgi, tu esi svetimoj šaly, tu dirbi visą dieną klinikose ir darbas tikrai sunkus, grįžti namo 7-8, dar yra vaikas, kuriam reikia padėti pamokas paruošti ir dar vokiečių kalboj viskas. Ir tada turėdavau laiko realiai nuo 10 iki kokių 3 nakties, kada galėdavau rašyti. Ir tada nuo kokių 10 iki 3 nakties rašau disertaciją, vėlgi vokiečių kalboj. Tada vėl 7 keliesi ir vėl toks maratonas. Be savaitgalių, be realiai be poilsio. Ir tas maratonas tęsiasi beveik metus, tai jau po tų metų suabejojau, ar man reikia tos disertacijos. Kardiologija Acheno šitoje universitetinėje ligoninėje yra nepaprastai stipri. Ir jeigu tu dirbi Acheno ligoninėje ir turi rekomendaciją iš jų, tai realiai bet kurioje Vokietijos ligoninėje gali gauti darbą, nes ten yra kardiologija viena iš stipriausių visoje Vokietijoje. Tai tikrai teko garbė ten pilnai dirbti ir netgi dirbti intervencinę kardiologiją ir atlikti visas intervencinės procedūras ir mokytis ir kartu mokslinį darbą dirbti. Tai Vokietijos periodas tiesiog labai mane subrandino kaip gydytoja, kaip mokslininkė. Greta profesinio gėrio Jurgita atvirai kalba ir apie asmeninius sunkumus. Dėl doktorantūros studijų Vokietijoje kentėjo jos šeima. Vienerius metus sūnus praleidęs su mama svetur vis dėlto grįžo į gimtuosius namus Kaune, o medikė liko su savo karjera. Pasak Jurgitos, tai buvo vienas sudėtingiausių etapų jos gyvenime. Šeima kentėjo, faktas. Mano vyras gyveno Lietuvoje tuo metu, atvažinėdavo kas keli mėnesiai pabūt pas mane, bet realiai mes gyvenom atskirai tuo metu. Vaikas dalį laiko gyveno tuo metu, Laurynui buvo 6 metukai, tai darželį vienus metus jis ėjo Vokietijoje, tada pirmai klasiai grįžo į Lietuvą, tada, man atrodo, trečiai klasiai vėl atvažiavo pas mane į Vokietiją. Toks blaškimas jis buvo ir tikrai, kas liečia šeimą, tai nebuvo lengvas periodas.
Bet aišku, mano vyras labai rūpinosi ir vaikų, ir kažkaip toleravo tas mano išvykas, ir ta šeima kažkaip išliko. Aš labai bandžiau įkalbėti Evaldą, kad jisai atvažiuotų gyventi į Vokietiją ir tada gyventumėm visi kartu ir tada būtų viskas išsisprendę. Bet tiesiog jo buvo verslo reikalai, kad jisai negalėjo palikti visko ir važiuoti pas mane į Vokietiją, nes mes tiesiog būtumėm tada neturėję iš ko gyventi. Nes ta stipendija Vokietijos mano nebuvo labai didelė. Tai man vienai kažkaip pragyventi užtekdavo, bet jeigu būtumėm praradę pajamas mano vyro, kuris tuo metu Lietuvoje verslą turėjo, tai būtų buvę sunkiau išgyventi. Jurgita prisimena, gyvendama be sūnaus ir vyro Vokietijoje, nuolatos jautė širdgėlą. Vis dėlto savigrauža nenugalėjo. Jis sėkmingai baigė doktorantūros studijas. Sąžinė iš tikrųjų mane graužė ir tas toksai nuolatinis gyvenimas su tuo, kad ypatingai kai vaikas Lietuvoj buvo, kad aš čia, vat, aš užsiemus tik savim ir savo karjerą, o vat nematau nei kaip auga, nei bendrauju. Ir aišku, labai baisu buvo prarasti tą ryšį su vaiku, tai faktas, kad tai buvo. Ir aš už tai visada stebiuosi ar moterim, ar vyrais, kurie sako, kad yra įmanoma suderinti karjerą ir šeimą. Nu, neįmanoma. Iš tikrųjų, kenčia arba vienas, arba kitas. Jeigu tu pasineri ir atsiduodi karjerai ir kažkokiam tikslui, tai faktas, kad neįmanoma suderinti. Tik tiek, kad, nu, vėlgi, jeigu tai yra kažkoks laikinas tikslas, na, tarkim, aš Vokietijoje žinojau, kad mano tikslas yra disertacija. Aš apsiginu, va dabar susikoncentruoju į tą disertacijos rašymą, apsiginu ir tada galiu jau laiką skirti šeimai, vaikam ir taip toliau. Nors, aišku, taip nebuvo. Vis tiek paskui tada atsirado kiti iššūkiai. Grįžusi Kauną, Jurgita neatsidavė vien tik šeimai. Gimus dukrai ir jai kiek paaugus likimas vėl pakartojo posūkį. Gydytoja sulaukė siūlymo vadovauti Respublikinę Šiaulių ligoninę širdies ir kraujagyslių centrui. Tuomet ir sutriko dėl netikėto pasiūlymo, tačiau pasitarusi su sutuoktiniu ir vaikais iššūkį priėmė. Gerai pagalvojusi, medikė suprato, kad išvykti į Šiaulius ir vadovauti naujam centrui buvo savotiška misija. Buvo toks epizodas, kad mano vadovas pasikviečia mane į kabinetą ir man sako, gal jūs norite dirbti kitame mieste? Aš, žinokit, vos nuo kėdės nenukritau. Aš galvoju, viskas, mane išmeta iš klinikų, ką aš padariau, ką aš prisidirbau, kodėl aš turiu važiuoti į kitą miestą. Bet aišku, paskui papasakojo, kokiam tikslui man reiktų važiuoti į Šiaulius ir į kitą miestą. Ir tai iš tikrųjų buvo labai, labai, sakyčiau, prasmingas darbas. Nes Šiauliuose reikėjo įkurti ar sustiprinti širdies ir kraujagyslių centrą, kuris būtų toks penktas Lietuvoje ir turėtų visą intervencinę kardiologiją veikiančią 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę ir galėtų priimti pacientus sergančius miokardo infarktų visą parą, ko Šiauliai neturėjo iki to laiko. Ir iš tiesų buvo gaištamas brangus laikas, įvykus ypatingai ūmiai situacijai, kuomet pacientai būdavo vežami į kitus centrus. Šiauliuose profesorė praleido 3 metus. Už įkurtą širdies ir kraujagyslių centrą ir sėkmingą vadovavimą jam, Jurgita Plisienė tapo geriausia 2015 metų Lietuvos kardiologe. Pabrėžia, apdovanojimas buvo skirtas ne tik jai, bet ir visai komandai. Tačiau už sėkmingos karjeros ir apdovanojimus slypėjo ir skaudesnė gyvenimo pusė – prarastas laikas su šeima. Tuo metu, kai buvau Vokietijoje, sūnus buvo darželinukas, o kai išvažiavau iš Šiaulius, dukra buvo darželinukė. Tai paskutiniai buvo darželio metai, pirma klasė ir mamos vėl nebuvo visą laiką. Aišku, buvo paprasčiau, todėl kad Šiauliuose aš būdavau nuo pirmadienio iki ketvirtadienio ir ketvirtadienį grįždavau į Kauną, o išvažiuodavau pirmadienį anksti ryte. Tai negali sakyti, kad visai nebuvau, bet aišku, kad irgi vakaras, žinai, kad galbūt norėsis paguldyti tą vaiką, palinkėti labos nakties, pabučiuoti kaktą, o to negali. Gali telefonu arba kažkokiam vaizdinėm priemonėm, bet realiai tu negali to vaiko apkabinti, kada nori. Ir aišku, kad tas sąžinės graužatys visada buvo, ką aš čia veikiu, kai mano visa šeima namie.
Ir galų gale palikau ir gražius namus, ir gyvenau kažkokiam nuomojamam bute. Aišku, jis nebuvo blogas, bet visgi. Tačiau anksčiau ir vėliau viskas baigėsi ir situacijos keičiasi. Dabar Jurgita džiaugiasi, pavyko išsaugoti tvirtus saitus su vaikais. Be to, jų savarankiškumas išėjo tik į naudą. Faktas, kad visada galvoju, kad gal aš nesu labai gera mama, kad gal man reikia daugiau dėmesio skirti, kad gal aš ten ir tos vakarienės ne visada pagaminu, kaip gal norėtųsi. Ir to dėmesio vaikam ne tiek skiriu, kiek irgi norėtųsi. Bet vėlgi, iš kitos pusės, tas mano sūnus dabar užaugo puikus jaunuolis, jisai absoliučiai savarankiškai gyvena nuo pat mokyklos baigimo ir niekada nekėlė jokių problemų, kad ten mama užrišk man batą arba mama man padaryk valgyti. Ta prasme, tas savarankiškumas išsiugdė, nes neturėjo kito pasirinkimo, jis turėjo būti savarankiškas. Tai iš vienos pusės, aišku, tai yra skriauda vaikam, bet iš kitos pusės irgi užgrūdina ir ugdo tam tikras tokias tvirtesnės asmenybės savybės. Taip ir buvo, iš tikrųjų, vieną vakarą, kai aš jau kokią vėlyvą vakarą sėdėjau prie kompiuterio ir ruošiausi kažkuriai paskaitai, mano sūnus tarp durį atsistojo, žiūrėjo mane, dar ruošėsi, rinkosi specialybę ir sako, žinai, mama, gal yra ir lengvesnių būdų užsidirbti pinigų. Ir tikrai, tai yra nelengvas kelias, bet vėlgi, jeigu tu tikrai žinai, kad tu to nori ir tikrai esi motivuotas, tai tas nesunku. Praėjusiais metais Jurgita su vyru Evaldu šventė sidabrines vestuves. Jau kuris laikas sutuoktiniai turi bendrą taisyklę. Savaitgaliais laikas skiriamas tik tai šeimai. Tad dažnai savaitgalius visi leidžia laiką įspūdingoje sodyboje Zarasų rajone. Gamta Jurgitai padeda atsipalaiduoti ir susikoncentruoti. Nuo laikas su vyru Evaldu ir dukra neįkainojamas. Iš tiesų, aš esu nepaprastai jam dėkinga, nes turbūt ne kiekvienas galėtų su manim gyventi. Nes jis labai daug prisiema atsakomybės ir turi nepaprastai stiprų ryšį su vaikais. Ir tikrai labai daug padeda ir palaiko mane ir labai žiūri nesavininkiškai mane. Tai turbūt tas yra irgi labai, labai svarbu, kad jis neriboja mano veiklos. Vienintelį, ką riboja, tai galiu pasakyti, kad man savaitgaliais ir vakarais neleidžia atsidaryti kompiuterio. Ir kai tik aš jau noriu ką nors padirbėti, tai sakė, viskas, bent jau vakarai ir savaitgaliai yra laikas šeimai, uždary kompiuterį. Tai jeigu nenoriu, kad būtų konfliktas vakare, tai tada negaliu dirbti, bet tai ir gerai, tai mane stabdo, nes aš dirbčiau turbūt 24 valandas per parą. Ir kartais save pagaunu, kad jeigu jis kažkur išvažiuoja, bet aš galvoju, o išvažiavo, galėsiu ramiai padirbti. Niekas nesakys, kad uždaryk darbo priemonės. Pasak Jurgitos gydytojo, darbo diena sudėtinga ne tik fiziškai, bet ir emociškai. Dažnai tenka susidurti ir su sunkumais, ir su mirtimi. Kardiologija pripažįsta, ne visada esame dievai. Bet čirpiausias paradoksas buvo tas, kad pati kardiologija nesugebėjo išgelbėti savo tėčio, kuris patyrė infarktą. Su netekties skausmu tenka susigyventi kiekvienam. Ir aš, aišku, galėjau jam padėti, bet jis nesutiko. Įsivaizduokit, jam buvo nustatytos širdies ir kraujagyslių, ta prasme, kraujagyslių tokie dideli pažeidimai, jį reikėjo operuoti, jam atlikti šuntavimo operaciją, bet jis nesutiko. Ir ką aš nedariau, ir pati bandžiau pasakot, kad tą reik daryti, ir visus korifėjus siunčiau pas jį, kad jam papasakotų, kad jam reikia operuotis. Ir jisai nesutiko. Ir mirė, būdamas 55 metų, tobulai atrodantis vyras, kuris taip gerai atrodė, kad kai atvažiuodavo pasimt manęs iš studijų, visi sakydavo, kad aš naują draugą turiu. Nes jis labai jaunai atrodė ir neturėjo jokių rizikos veiksnių. Aš manau, kad buvo kažkokia nepagrįsta baimė ir turbūt buvo baimė, kad o jeigu jam įvyks kažkoks insultas ir jis liks ant patalo. Man bet šitas jį labiausiai gazdino, nors tai yra nepaprastai reti dalykai. Ir ta šuntavimo širdies operacija, jinai nėra iš tų pačių sudėtingiausių operacijų. Ir manau, kad jeigu jis būtų operuotas, jis būtų dar čia 100 metų gyvenęs ir dabar aš jį gyvą turėčiau.
Bet jis kategoriškai atsisakė, tai dar jisai pratempė 1,5 metų ir mirė mamai ant rankų naktį. Bet dar įdomi istorija, kad čia buvo prieš vėlinės ir jisai man sako, žinai, aš jau nebegaliu taip gyventi, aš jau sutinku operuotis, nes jau jam daugiau tą krūtinę skaudėdavo, negu neskaudėdavo. Ir tada aš sutariau greitai, kad jau po vėlinių, po tų laisvų dienų iškart guldom jį į ligoninę ir operuojam ir jisai nesulaukė, jis per vėlinės ir numirė. Pasak Jurgitos, nėra stebuklingo recepto, kaip sustiprinti ir saugoti savo širdį. Profesorė tik dar kartą gali priminti visiems puikiai žinomą auksinę sveikatos taisyklę – judėjimas, sveikas maistas ir žalingų įpročių atsisakymas. Aš manau, kad fizinis aktyvumas tai yra vienas iš svarbiausių vaistų aplamai žmogaus organizmui. Tai mityba ir fizinis aktyvumas. Ir be abejo, žalingi visi įpročiai, ypatingai rūkimas. Ypatingai antsvoris, tai vat šitie dalykai, jie turi tiesiog pasekmes mūsų ateičiai. Dabar atrodo, na, man 18 ar ten 20 metų, aš galiu daryti, ką noriu, esu jaunas ir sveikas. Bet visa tai, ką mes gaunam, būdami vaikai, mokykloj, jaunystėj, visa tai paskui atsiliepia vyresnėme amžiuje. Ir jeigu mes tą įdirbį turėsim nuo vaikystės, tai aišku, kad ir tų širdies ir kraujagyslių ligų turbūt bus mažiau. Tiek šį kartą. Kitas įklaukia naujos istorijos ir puikus jų herojai. Bus įvairių interesų ir gyvenimų pritaikomų minčių. Gero vakaro su LRT televizija, susitiksime kitą savaitę. Visas mūsų laidas galite pamatyti savo patogiu metu LRT mediatekoje. Pagarbiai, iki pasimatymo, būkite sveiki ir laimingi. Thank you.